Labą dieną, mano vardas Meinardas, o šalia mane sėdi Gabija. Labas, Gabija. Kągi tu čia rankoje turi? Knygą apie animaciją. Oho, ar tai tik ne pirma knyga Lietuvoje apie animaciją, kuri pasakoja vaikams, kaip sukurti animacinį filmą? Gali būti. O kaip tu susijusi su šita knyga? Aš? Taip. Iliustravau ją. Ir šita knyga yra kągi smakės animacinį filmą? Galimai. Oho, kokia paslaptis. Taigi, apie ką yra šita knyga? Gabija, ar tau buvo iššūkis padaryti knygą? Tai pirmoji tavo knyga, antroji ar ketvirtoji? Oi, Gabija, Gabija. Tai va, žiūrėkit, vaikai. Šitoje knygoje yra labai nuosekliai papasakoma visa animacinio filmo gimimo ir augimo istorija. Kaip atsiranda animacinis filmas ir kaip jis atsiranda? Knygoje rašo, kad nuo scenarijaus, tai turbūt taip ir yra, po to eina visokie dailininkai prisijungia, iliustratoriai, piešia personažus, piešia fonus, tada prisijungia animatoriai, ne? Smagiausia dalis, mes čia iš animacijos studijos išnekame ir ta knyga yra apie animaciją, tai mums yra labai daug reiškia. Taigi, prisijungia animatoriai, prisijungia atlikėjai garso, muzikos ir padaro visokių dalykų. Ir tokių yra nuokio, ne? Mhm. Gabija, ar šita knygoje yra kas nors, kokių nors faktų? Šita knygoje yra faktas, kad visame filme yra 28 varlytės užslėptos. Taip pat varlyčių užslėpta yra ir knygoje. Ar sugebėsi surasti jas visas? Vaikams čia bus tikras iššūkis, net ir tėvams. Iš tikrųjų, kadangi mes ir kūrėm animacinį filmą, tai Gabija net nepasakojo, kad kur prislėpė šitų varlyčių. Tai kas kart žiūrint filmą ir man būna atradimas. O varlytė, o varlytė, o varlytė. Tai čia buvo ta paslaptinga varlytė visame filme. Ar varlės yra kažkaip susijusi su tavo gyvenimu? Kažkas, kodėl varlės? Ai, jis tiesiog mielos. Niekada nesu girdėjęs apie varlės, kad jis mielas, todėl tai yra taip mielas. Tai va, tai mes su Gabija šitoje knygoje esame irgi kaip veikėjai ir jie pasakoja, kaip buvo sukurtas animacinis Kakės Makės filmas. Tai nėra vien tik apie Kakės Makės filmą, tai yra bendrai apie animaciją, kaip jinai kuriama. Tai mes turbūt su tavim norėtume palinkėti, kad atsirastų ta nauja animatorių karta, kurie, gal ir ne animatorių, iliustratorių, kurie kuria animacinį kiną ir kurie domisi animaciją ir kurie nori sukurti savo animacinį filmą, tai galėtų būti labai puikiai įžanga į ateitį, mūsų ir visų Lietuvos ateitį. Tai va, Kakė Makė nori sužinoti apie animaciją. Ei. Jau, penkis daug.